Jaučio trobelė – pirmoji Alytuje pastatyta opera. Tai vaikų opera ir opera vaikams, kurioje vaidina, dainuoja ir groja beveik 150 artistų – Alytaus muzikos mokyklos auklėtinių. Tadien alitiškius atėjusius į operos Jaučio trobelė premjerą pasitiko žiūrovų spūstis. Buvo perpildyta salė, balkonas, net ir teatro foje stoviniavo nemažas būrys vaikų ir suaugusiųjų. Organizatoriams teko iškart skelbti antrą spektaklį. Meno vadovė ir rečitatyvo autorė Danutė Vaitkienė po itin sėkmingos premjeros jautėsi puikiai. Ji mananti, jog tą idėją sukurti operą vaikams gavosi iš pačių aukštybių. Nuotaikos puikios, bet pasidarė liūdna, graudu žiūrėti tą tuščią sceną, tas rožių žiedus ir tas paliktas vaikų lazdėlės, truputėlį graudoka. Bet iš tiesų, tai tas darbas prasidėjo labai seniai, kadangi aš visada stengiuosi išvelgti vaiko dvasę, vaiko norus. Ir todėl mes pradėjome nuo vaikų kūrybos. Ir labai tas seniai vyksta jau, vaikų kūrybos vakarus organizuodavom. Ir dabar jau mes tiek pribrendo mūsų tas visas toks jau mąstymas, kad mes turėjom tikrai kažko tai imtis tokio didesnio. Bet manau, kad čia ne iš karto ta visa idėja kilo, jinai pamažu buvo puoselėta ir tiesiog subrandino tą idėją, galbūt iš aukštybių mes ją gavom. Beveik 150 artistų Alytaus muzikos mokyklos auklėtinių savo gerbėjus apdovanojo nuotaikingą muziką ir dainavimu, puikia vaidyba, originalia spektaklio režisūra ir scenografija. Muziką vaikų operai Jaučio trobelė sukūrė kompozitorius Jurgis Gaižauskas, scenarijos autorius ir režisierius Jonas Gaižauskas, koncertmeisterė Alytė Vitkauskinė, dirigentė Daiva Martikonytė, choreografas Artūras Zakalskis, dailininkė Gintarė Markevičienė. Šio projekto vadovė Danutė Vaitkienė sakė neketinanti apsiriboti šios operos sukūrimu. Galvom premjerą vieną spektaklį, bet teko vis tik padaryti du, nes visi netilpo į sceną, į salę šitą mažą, ko gero. Bet planuojam, reiškia, antras spektaklis turėtų būti pavadintas spektaklis draugams, opera draugams, trečias spektaklis opera mažiems, ketvirtas spektaklis opera visiems ir penktas spektaklis operos pamokėlės, opera apie operą. Tiems, kuriems nepavyko patekti į vaikų operos Jaučio trobelė premjerą, gali būti ramus. Šį vaidinimą operos kūrėjai kartos tol, kol jį pamatys visi norintys vaikai ir suaugę.